Tai kaip to įspūdis pirmasis rungtynės? Ne, tai atmosfera fantastiška, reikia pasakyti. Mūsų fanai sukūrė tokia, sakau, nematyta galbūt net atmosfera, tiek daug susirinko visą tribūną, tai didžiulė padėka jam. Tai tokia tikra derbi atmosfera, kur jau senokai buvo, sakykime, išvykai, kad taip jausmės. Ir apskritai, neturbūt kaip Vilnių žaidėjai ryte, čia sunku būdavo, ne tokia atmosfera pamatyti? Ja, tai jeigu taip grįžtam, tai sakau, čia turbūt apie SG areną šnekant, tai geriausia atmosfera, kokia esu žaidęs. O jau tik, kad Žalgirį, pavyzdžiui, šitą atmosferą, šitą areną daugiau pranašumų stygim žaidžiant negu mažoji ryto salėje? Nežinau, tai kai tiek fanų susirenka, žino, tai mes beveik kaip namuose čia jautimės, tai viskas didžiulė padėka fanam ir džiaugiamės, kad jiem galėjom padovanoti pergalę. Tau pačiam yra kažkokių papildomų dar emocijų grįžtant jaudulio į šitą visą salę? Ne, tai aišku, turbūt prisakau, prieš senas komandas, prieš tą patį Neptūną žaidžiant irgi yra tokie kažkokios kitokios rungtynės, tos tie prisiminimai kažkokie sugrįžta, sentimentai, bet noris tose rungtynėse, sakau, atiduoti visą save. Kartais išeina, kartais nelabai. Kas smagiausia po šios pergalės apie žaidimą, kalbant šį vakarą? Turbūt, kad vienas geresnių mūsų sezono rungtynių, tai kad buvom ganėtinai disciplinuoti, įvykdėm neblogai savo užduotis, ką buvom suplanavę. Tai rungtynių kontrolę irgi laikėm visas turbūt 40 minučių, tai tas toks kaip stabilumas, ko mums anksčiau trukdavo, turbūt ir yra didžiausias džiaugsmas. Ryto tritaškai kiek buvo akcentuoti, iš 15% pataikė. Be abejo, akcentuoti, nes tai yra jų žaidimas, taip pat atkovoti kamuoliai buvo akcentuoti, jie nors nemažai galbūt vis tiek susirinko jų, bet nežinau, ar pelnė daug labai taškų po tų kamuolių, tai kaip sakyt, tos situacijose gal labai stipriai nenukentėjom, bet nemažai vis tiek leidom tų kamuolių atsikovoti, bet akcentas buvo uždėtas, sakykim, kova kažkokia buvo. Buvo ir tokių 50-50 kamuolių, kurie jiem atiteko, dėl kurių nežinau, nelabai ką kartu gali ir padaryti, bet sakau, aš manau, kad rungtynių planą ganėtų neblogai vykdė. Tie du pralaimėjimai Eurolygoje namuose turbūt irgi turėjo įtakos nusiteikimą. Ne, vien tai mes nežaidžiam gerai, tai mums to nusiteikimo, kaip sakyti, nereikia. Norisi visiems atrasti tą savo vėžę, savo žaidimą, jaustis kaip komandai abiejose aikštės pusėse. To mes iki šiol nedarėm ir tas sakau, mus labiau galbūt psichologiškai taip žodė, kaip komanda, negu kad mes esam tokie prasti, kaip atrodinam. Tai sakau, šiandien tokios rungtynės, kur biškai daugiau tas disciplinas jautėsi tiek gynybai, tiek puolimui, geresnis kalbėjimas, susikalbėjimas ir iš karto yra rezultatas. Rytas iš šiol buvo šiaip geriausiai puolanti LKL komanda, kaip taip stipriai pavyko apriboti jos? Nežinau, vykdant rungtynių planą paruoštą trenerių, tai kaip ir minėjot, žinom, kad taškinim komandą norim tikrai tai žaisti, tai didelis akcentas buvo ties tuo, susitvarkai tos tokius, sakykime, stipriausias pusės neduodį varžovant pasijausti gerai, tai ir kad atsiranda rezultatas. Pernai šiaip surytų nemažai vargo, dabar jie fosterį neturi, jaučiasi, kad stipriai keičiasi į veidą, kai tokio iškaus lyderio, sakykime, vieno nėra, kuris gali iš tų darbų padėti ištraukti jos. Čia turbūt jiems daugiau klausimas, kaip jie jaučiasi, bet iš kitos pusės, tai buvo išreikštas didelis, būdavo didelis akcentas dedamas ant jo, ir jie būdavo labai priklausomi nuo jo žaidimo. Dabar yra kažkiek sudėtingiau galbūt nuspėti, kurios rungtynėse, kas gali šaknės, jau tikrai nemažai netiko, tai tas buvo akcentuotas, mums pavyko jas išgaudyti, bet ne visiems pavyko. Kaip atėjo sportinė forma sezono pradžioje pakomentuotumą? Tai sezono pradžioje buvo neblogai, dabar esu dabeliai, taip čia taip apibūdinčiau. Tai visi labai sakau, bet aš pats galiu savo padėti, tai stengiuosi, aišku, neforsuoti, nepakenkiant komandai kažkokių ten tokių nesiimti to, ko įprastai nedarau, bet tikrai reikia dėti didelį žingsnį. Prasidėjo nuo lygos Ispanijoje, ar čia tai lemia? Nežinau, neišsikvėsiu, gal tiesiog rungtynės po rungtynių seka ir nėra tų gerų tokių epizodų, kur atrašiu save, ar ne, kažkoks nešiu tai didesnį indėlį. Duočiu treneriu galbūt irgi pasitikėjimo, kuris man parodėsiu, kad jau esu pasiruošęs taip pat su trigantu.